Jau nuo senų laikų teatro simbolis – kaukės. Savotiškai simboliška, kad kaukės dengia mūsų veidus beveik 2 metus. Ir tik nesenai buvo suteikta galimybė įkvėpti šviežaus oro gūsį. Čia kalbame ne apie patį orą, o apie 2 metus nežinioje tūnojusią kultūrą. Netrukus įdomus interviu su Telšių Žemaitės dramos teatro režisierė Laimutė Pocevičiene. Apie pandemijos akivaizdoje prabėgusius metus, apie praėjusį festivalį Teatras tautos sparnai, apie meno dirbtuves ir apie perspektyvas. Aš norėčiau pasakyti, kad 21 metai buvo labai įdomus, jau truputėlį prašviesėję, nes jau nebebijojom vienas kito, nelenkiam kampų per 2 metrus vienas nuo kito. Ir buvom labai išalkę darbo. Aš taip pastebėjau iš studijos, kad visi labai išalkę darbo. Ir mes išleidome 2 premjeras, tai Karūna poetui projektą gavo ministerijos, skirtą Mačernio 100-osiom metinėm su profesionaliais aktoriais, pagalbininkais mūsų. Ir skaitome apie meilę iš mažų etiudėlių, etiudų spektaklį, 3 įvairių epochų meilės istorijos. Tada laimėjome projektą jau 8-ajam festivaliui jaunimo teatro, planavome jį daryti labai tarptautinį ir taip toliau, bet jis išėjo, kad teatrai atvažiuoja vietiniai, tik tai turėjome vieną svečią britų režisierių Michaelą Woodwoodą. Noriu pasakyti, kad aišku, negalėjome žiūrovų pakviesti visų, kiek jie norėjo, nes turėjom laikyti saugaus atstumo, kaukių, bet turėjome pakankamai žiūrovų ir pakankamai dalyvių kūrybinės dirbtuvėse. Manyčiau, kad kūrybinės dirbtuvės yra pagrindinis elementas visų festivalių, nes mes ten tobulėjame. Galbūt konkrečiau apie tos kūrybinės dirbtuvės, nes žmonės ne visi supranta, kas tai yra, ką reiškia iš viso tas terminas, nes jūs teatralai iš viso tai vadinate workshopas, ar ne? Kažkodėl netgi nelietuviškų žodžių. Kas yra, Rusai sako masterclass. Masterclass, gerai. Kas yra tos vadinamosios kūrybinės dirbtuvės, kiek dienų jos trunka, kas jų metu vyksta? Mes mokomės kurti, judėti, kalbėti, susipažįstame su savo kūnu, su kalba, su kūryba ir komanda. Galbūt įvairiausiais metodais. Sakysime, mūsų nuolatinis svečias ir didžiausia brangenybė yra britų režisierius Michaelas Woodwoodas, kuris mums jau veda beveik kiekvieno festivalio workshopus ir turi galimybę bemokytis ne tik tai mūsų studijos aktoriai jaunieji, bet ir iš kitų miestų. Nes kituose festivaliuose būna ir iš Kauno, ir iš Plungės, ir iš Mažeikių, ir iš Šiaulių. Jaunieji aktoriai yra labai už tai dėkingi. Šiame festivalyje Michaelas Woodwoodas buvo atvažiavęs vienas ir turėjo labai įdomią užduotį. Kadangi festivalis buvo skirtas Mačernio 100-osioms gimimo metinėms, tai visi spektakliai buvo skirti jam įvairaus labai žanro. Tai buvo ir draminis spektaklis mūsų Karūna poetui, tai buvo poetinis spektaklis, muzikinis laiškai Mačerniui, kurį padarė, sukūrė Masalskio studentai, 3-kursiai, jie skiria laiškus dainuojamuosius, ir nacionalinės premijos laureatas Bagdonas ir Živilė Bardė, kompozitorė, taip pat skiria savo, tiesiog skaitė Mačernį ramiai ir dainavo jo eilėraščius. O taip pat buvo kitoje erdvėje, ne teatre, buvo bažnyčioje, tai Virginijos Kokanskytės ir jos kolegų dainininkės Rasos Seros, reiškia toks irgi dedikacija Mačerniui. Taip pat jo laiškai, jo mintis, bet erdvė tokia buvo sakrali. Turėjome mišęs už Vytautą Mačernį tą pačią dieną ir po to tarsi išgirdome jį iš aukštų skliautų. Tai va tokia buvo programa. Mes norėjome, mūsų sėkimas buvo, kad pasakyti, kad Instagramų ir dabartinių visų, kaip sakyti, erdvių žmonės Facebook'u myli Mačernį ir kad jie ateina ir kad jie nori girdėti. Įdomu buvo tai, kad nes jie dabar irgi vieniši.
Bet ypatingai dabar, va, kalbant, va, jau šiuo metu, kada karas labai už nugaros, tai va tas Mačernio laikotarpis, tiesiog eina šiurpas per kūną, bet jis buvo vėl toks pat. Pajautimas gimnazistinis ir studentinis ir dabar va mūsų visų jausena. Todėl va, galbūt šiandien kalbėti apie tą festivalį ir vertėtų, nes ta nuojauta, kurią jautėme poezijoje, reiškia jo laiškuose, atitinka dabartinį tą nerimą, dabartinę skaudžią nežinę, kas bus rytoj, mūsų naktinį nemiegą, ko gero. Ir galbūt, sakyčiau, buvo didelė užduotis Maiklui Vudvudui, kadangi jisai turėjo interpretuoti Mačernį angliškai ir mes pakvietėme norinčius stebėti workshopą kūrybinę dirbtuvę moksleivius, gimnazistus su mokytojais, kaip anglai suvokė Mačernį. Ir kaip mes jį galime interpretuoti, ta prasme, interpretuoti scenoje, tą poeziją, parodyti veiksmu, ne tik tai žodžiu. Tai vat skambėjo angliškai ir lietuviškai Mačernis ir stengiamės per kūrybinės dirbtuves, tai yra per judesį, kalbą, kūno kalbą, muziką, sukurti, kaip mato Mačernį žmonės, kurie su juo nelabai susidūrė, sakysime, Maiklas Vudvudas, kuris jį prilygino garsiausiam anglų poetui. Sakykit, Laimutė, Mačernio tekstai jie yra eiliuoti, kitaip tariant, juose egzistuoja rimas. Kuomet tekstą verti į anglų kalbą, aš manau, kad rimas dingsta. Ar nepraranda tie eilėraščiai prasmės? Nėra jie labai rimuoti. Tie eilėraščiai yra vizijos, tarsi būtų daugiau piešiamas vaizdas ir mes neieškame to atitikmenų, sakysime, galūnių. Yra piešiamas vaizdas. Labai keista, bet Mačernis anglų kalboje yra labai retai verčiamas. Dabar galbūt bus daugiau, mes sudominom ir televizijos žiūrovus, kai parodė workshopą, ir pačius anglus turbūt sudominom, britus, kas čia per poetas yra. Tai va, teatrinių laboratorijų metu mes išmokstame parodyti, kad kalba ir teatras nėra tik tai kalba. Kad tai yra daugybė galimybių atskleisti, ką tu mastai, ką tu jauti, parodyti eilėraštį, medžiagą, kurią tu nori interpretuoti arba tem. Tai mes už tai ir esame labai dėkingi Maiklui Vudvudui, kad jis mūsų draugas, kad jis atvažiuoja daugelį metų, kad jis įsimylėjęs Telšius, kad myli labai Telšių kūrybišką jaunimą, mūsų studiją, mūsų teatrą. Turi netgi savo viešbučio kambarį, kuriame jis jau gyvena, gal 10 kartų atvažiavęs pas mus. Ir labai įdomu su juo dirbti, jis dirba pagal įvairius metodus. Jeigu matote, ir mes jau turėjome šitą metodą su lazdelėm, kada santykis tarp žmonių atsiskleidžia, koks su manim, su tavim, va čia. Netgi vaikai darė kažkada tai per kūrybinės dirbtuvės laukia su tėvais ir atsiskleidė jų santykis, koks mano netyčia. O taip išeina, kad mano santykis atsiskleidžia, nes ta, aš bedžiu ten, ta, sakysime, dabar, ta, reiškia, įbedžiu lazdelę ten, kur man atrodo reikalinga ir aš į tai atskleidžia mano bendravimą. Ir man atrodo, kad tai yra toksai kaip ir atstumo palaikymas, kaip vienas kito ryšio suvokimas, būtent, ar ne? Jeigu būtent, vienas tolsta, kitas artėja. Vienas kitas artėja. Ir santykis su tėvais atskleidė labai įdomi, o dabar jų santykiai arba tema, kurie dabar traktuoja, sakysime, ten imti ar getą, ar prisiminimus, ar Sibirą, ar dabartį, irgi tai įdomu. Su siūlais tai padarė, su siūlais workshopas, kuris irgi atskleidžia santykius, susipainiojimą, sugebėjimą susieti dalykus, reiškinius. Tai va, workshopai mums yra labai reikalingi. Ir tos kūrybinės dirbtuvės jau nuo senų, jos visose šalyse yra labai populiarios, labai įdomios. Taip pat turėjo ir mažieji, mažus užsiėmimus, kaip su Mantu Barvičium, kuris pas mus atvažiavo ir sukūrė vaidmenį Vytauto Mačernio studentiškojo laikotarpio. Aš kaip tik labai norėjau paklausti, koks Manto vaidmuo buvo ne spektaklyje, o būtent su tais mažaisiais veikėjais, su jūsų aktoriukais. Jisai žaidė su jais ir parodė, kad teatras nėra labai rimtas dalykas, kad jis yra žaidimas, kaip ir gyvenimas. Galbūt nėra labai rimtas dalykas, jis yra žaidimas ir jeigu tu moki taisyklės žaisti išradingai, neįžeidi kito,
saugai save ir partnerį, tu taip pat laimi ir gyvenimo žaidimą ir ten žaidimą. Tai vat interpretacijos, improvizacijos buvo man to tema. Aišku, ir Maiklo buvo, bet jisai dirbo su mažesniaisiais savi aktoriais po spektaklio, atlikęs labai sudėtingą vaidmenį karūną poetui. Šiandien mano vaidmo yra dėstytojas, vedau vaikams workshopą. Workshopo tema kaip ir yra kūrybiškumas, spontaniškumas. Mes šiandien bandydami įvairiais teatro pratimais išlaisvinti tą tokį spontaniškumą, atvirumą dabarčiai, kad tas vaikas jisai būtų atviras momentui tam, kas manau teatre yra labai reikalinga, o vis tiek šitie vaikai lanko teatro arba šokio būrelius, tai vat teatro improvizacijos pagalba mes bandom tą pasiekti. Esu jas ir į workshopus, esu jas ir per studijas tokių būdavo užsiėmimų, tai man visą tai yra pažįstama, ir aš kažkaip vat savo tą pajaučiau kaip naudingą patirtį ir vat kai pasiūlė pravesti vaikam workshopą, tema buvo atvira, ta prasme galėjau daryti ką norėjau, tai aš taip nusprendžiau, kad vaikams, dirbant ir stovyklose su vaikais, pastebiu, kad dažnai jie būna susikaustę kažkaip tais, nelinkę išlieti tų emocijų ir va tokie kažkokie lengvi pratimai leidžia jiems suprasti, kad ta klaida, jinai nėra baisi, kad suklysti galima ir tai nėra nekiek skausminga. Bent jau čia, šitoje tokioje saugioje aplinkoje. Tai labai imlus, matosi, kad jie vis tiek tą turi susidūrimą su teatru, jiems tai įdomu kažkaip visai sklandžiai, man visai smagu tai to užsiimti. Iš ties renginių ir tų meno dirbtuvių buvo pakankamai daug. Bet visa tai buvo 21 metais, 21 metai, 2021 metai buvo Mačernio metai. Bet ant nosis 22-ieji ne ką lengvesni metai, negana to, kad dar, sakykime, nesibaigė pandemija, tiesiog mes sumažinome apribojimus, ne žmonėms judėti, prasidėjo dar ir karas. Kaip šito karo akivaizdoje dabar jūs gyvenate ir ar nusimato 9-asis festivalis ir ar bus tie patys dėstytojai, ar mes sugebėsime juos pakviesti čia ir apie ką jisai turėtų būti? 9-asis festivalis bus 23-ais metais, nes mūsų festivalis būna kas 2 metai. Ir vadinasi teatras tautos sparnai dėl to, kad mes galime skraidyti po pasaulį ir atsiskraidinti meną pas save. Tai dėl to mes taip ir pavadinam, kad kamanė ten sveria tokio ir jos sparnai sveria daugiau, bet jinai skraido, nors tai neatitinka ar jo dinamikos dėsnių. Tai mes irgi taip jaučiamės tom kamanėm ir kartais papuolame į tokią labai įdomią erdvę. Tai 23 metais, aišku, mes darysime projektą, bet kadangi šie metai, kaip sakome, yra tokie nerimo metai, mes vis dar vaidiname Mačernį ir visai kitaip jį jaučiame, nes atsitiko daug dalykų po to. Pirmiausia, mirė jo mylimoji, kuri 100 metų taip pat buvo sulaukusi. Vėl būtent šiais metais, ar ne? Taip, būtent šiais metais. Jo. Ir dabar rodėm spektaklį, buvo labai įdomu jį kitaip parodyti, nes savaime jau viskas vyksta kitaip. O kūrybinių dirbtuvių mes pasilgome ir norime, tad kūrybinės dirbtuvės parašiau projektą ir mes ruošiamės, prašymą kultūros tarybai, kad mes norime kūrybinių dirbtuvių kitoje erdvėje. Kadangi dabar visi esame labai paliesti nerimo ir nežinios, mes norime šį kartą teatrinių terapinių dirbtuvių. Kaip kad, tai atrodo? Kad tai jau įsturišta su medicina, kad mes galėtumėm apriimti vidui. Kaip tokios terapinės teatrinės dirbtuvės jau sutarta su dėstytojais turėtų vykti Rugpjūčio gale prie Žiedelio ežero Plungės regioniniam parke. Mes ten turime savo erdvę kažkada turėję, tai jeigu mums pavyktų gauti šitą projektą laimėti, tai ten atvažiuotų mokytojai reiškia, kurie domisi ne tik tai improvizacija ir tavo talentų iškelimu, bet ir teatrinė terapija. Kaip man suvaldyti nerimą, stresą? Kaip man dirbti šitose sunkiose aplinkybėse? Mes ruošiamės į šitą workshopą pakviesti ir
ukrainiečių vaikus. Jeigu jie ten po keletą galime pakviesti, negausime, aišku, didelių pinigų, bet pakviestume. Todėl mes dabar šiuo metu išsintėm, teatro feisbuke parašėm ir išsintėm žmonėm dirbantiems ukrainiečiam Telšiuose, kad mes galime priimti į mūsų studiją savi keletą ukrainiečių vaikų, kurie nori save realizuoti teatrinėje erdvėje. Ar yra bent vienas skambutis arba susidomėjimas? Dabar tik tai išsiuntėm ir dabar nežinome. Va ketvirtadienį mes vaidiname spektaklį, būtent studija savi, jauni žmonės aukoja šitą spektaklį, nemokamai rodome ir aukojame ukrainiečiams gyvenantiems Telšiuose. Mes pakvietėm ir juos į spektaklį ir kviečiame verslininkų ir žmonės, kurie nori paukoti. Už spektaklį neįmame lėšų ir jie gali paukoti tiem žmonėms, kurie dabar gyvena tarp mūsų, kurių gal mes tik susitinkam maksimoje dar kitoje parduotuvėje ir girdim kalbantis rusiškai. Ta prasme, Laimutė, jūs sakot, kad visos surinktos lėšos nekeliauja ginklams pirkti ar konservuotiems produktams ir nesiunčiama į Ukrainą, o viskas lieka, visi šie pinigėliai surinktos lėšos lieka čia Telšiuose. Taip, mes susivienijom su verslininkais, kurie jau dabar rūpinasi jais ir jau yra paukoję tam ir daiktų nupirkę minimaliom kainom ir būties prietaisų ir, ir maisto ir ten pagalbos kažkokios, tai jie jau aukoja, jie jau tai daro. Tai mes susivienijom su jais, kad mes kūrybinį produktą pristatome, o jie pasirūpina tai žmonėmis, kuriuos pažįsta, kurie gyvena tarp jūsų ir kuriems jie aukoja ir paskui pranešime, kokios sumos aukojo, kviečiame visus ketvirtadienį atvykti 18 valandą į spektaklį trijų epochų meilės istorijas. Skaitome apie meilę, nes vis dėlto ne blogis ir ne smurtas gelbėja pasaulio meilę. Ir tik tai dėl jos šiemet mes turime tiek daug susivienijusių lietuvių, kurie važiuoja nepaisydami, veža produktus. Tai va, mūsų irgi jaunieji aktoriai nori parodyti tą meilę, kuri išgelbėjo mūsų tėvynę, tai Barboros Radvilaitės istorija, kuri buvo ir Sibire, net ir dabar skaitome, kad Ukrainai žmonės tuokėsi, ne tik tai miršta. Tai va, mes irgi mūsų paskutinė spektaklio yra dalis apie Sibirą, kuriame gimė meilė. Na ir dėdienių istorija parodyti, kokia yra nelaiminga pasyvi meilė. Tai va, mes už tai, kad meilė būtų veiksmas. Kad meilė yra veiksmas. Apie tai mūsų festivaliai, apie tai mūsų spektakliai. Ir apie tai kalbame šiandien sudėtinga, bet giedra valanda, didžiąją savaitę, kaip tik rodom ketvirtadienį, kada buvo valgoma paskutinė vakarienė. Tai va, mes patiekėme tokį maistą dvasinį ir tikimės, kad sulauksime daug žiūrovų ir meilės. An angry evening has come to the earth, so very alien and restless. Only the wandering wind passes about outside the window, like a traveler knocks at the door. But I shall never let him in. I will shut the door even more securely. I, full of unrest, longing for something, drowned in the gravity of the evening. Think of the surf and cloud of hills, those cabins built of thick timbers and men, passing from generation into generation, those men, young and full of promise. I want to thank Laima for inviting me to Telšiai again for this festival. Tai noriu labai padėkoti Laimutei už tai, kad vėl pakviečia į Telšius į festivalį. And I have been coming to Telšiai now for many years, for many theatre festivals, but this is the first time that we have come to celebrate a great personality of Lithuania and Telšiai. Tai jau daug metų atvyksta į šios festivalius, bet yra pats pirmieji metai, kai Maikas čia atvyksta paminėti vieną žymos ir lietuvių ir apskritai tokio didžio žmogaus.
So I am greatly honored that you have invited me here to help celebrate the life of Mačernis. Tai jaučiasi kaip pagerbtas tam, kad buvo pakviestas atšvęsti Mačernio šimtąsias gimtadienį. And also just to say that it is so important that the theater here in Telšiai is so vital for the life and the culture and the people, especially the young people of Telšiai. I've seen many, many young people over the years come through the theatre savvy, and go on to do wonderful careers in Lithuania and also come back to Telšiai. And the theatre is a really important part of your town. It is absolutely fantastic, fantastic part. Taigi Maiklas džiaugiasi, kad Telšių teatras yra gyvas, kiekvieną metą grįžta ir kas kart pamato, kad pro teatro duris ateina naujų žmonių, išeina, užaugę ir pamato, kad žmonės susidaro karjeras susijusius su teatru ir grįžta į Telšius taip pat ir pavaidinti ar tiesiog pabūti svečiais, tai jam tas labai patinka. Ir noriu pasakyti, kad teatras yra didžiulė Telšių dalis, labai svarbi dalis Telšiam. So I thank you for inviting me and I hope that I will come here for many more years to come. Thank you. Tai dėkoju, kad pakvietėt ir tikisi, kad dar daug kartų teks jam čia apsilankyti.